BL in the building. Oh, I'm in the zone, man. Yeah. Now tell me who can stop me. I'm in the zone. Competition's none in a league of my own. All about the W. I'ma bring it home when it's over with. I'ma be the king of the throne. Now who can stop me? Kauno Žalgirio arenoje vykusioje Manijos moksleivių krepšinio lygos žvaigždžių dienoje daugiausiai emocijų sukėlė dėjimų konkursas. Jame triumfavo 19 konkurentų, aplenkęs Steponas Markus. Kretingos sporto mokykloje krepšinio treniruotės lankantis 17-metis vaikinas sulaukė tiek žiūrovų, tiek komisijos įvertinimų. Finale Markus nurungė Kauno Arvydo Sabonio krepšinio centro auklėtinį Tomą Miškinį ir Vilniaus krepšinio mokyklos atstovą Matą Budginą. Nugalėtojas buvo apdovanotas naujausiais Reebok sportiniais bateliais ir Manijos šokoladais. O antrą ir trečią vietas užėmę dalyviai gavo Manijos šokoladus ir Molten įsteigtus prizus. Pirmame Manijos dėjimų konkurso etape dalyviams teko po 2 kartus pademonstruoti savo sugalvotus dėjimus. Galiausiai konkurso komisija išrinko 3 jaunuosius krepšininkus, kurie buvo verčiausi dalyvauti finale. Šiame etape finalininkai galėjo pademonstruoti visus savo sugebėjimus, o kiekvieną dėjimą komisija vertino balais. Finalininkai atliko po 3 dėjimus. Komisija sudarė Lietuvos krepšinio federacijos vykdomojo komiteto prezidentas Paulius Motiejūnas, buvęs krepšininkas, o dabar treneris Mindaugas Bugys, Vilniaus Kibirkšties Tichės iki gynėja Dalia Belickaitė, Kraft Foods Lietuva atstovas Mantas Matukaitis ir Dadu atstovas Donatas Šimkus. Tai papasako, koks yra jausmas laimėti Oro karalius konkursą ir dar prieš tiek žmonių? Labai geras, iš tikrųjų. Važiavau čia tikėdamas, kad laimėsiu, bet vis tiek yra toks biškis staigmena, kad laimėjau. Pats to netikėjai, ne? Iš tikrųjų tikėjaus, bet vis tiek taip neužtikrintai. Ar pats dėjimus ruošėsi, ar tiesiog čia pamatėjai, ką kiti daro ir bandėjai čia viską atlikti, o ne pasirepetavęs? Nu, kad aš iš esmės visą laiką ruošiuosi tiek po treniruočių, per treniruotės, ką nors pabandau. Ir dar praeitą sekmadienį buvo mūsų sporto mokykloje žvaigždžių diena. Tai ten buvo puikiai proga pasitreniruoti. Ar šiandien pavyko įdėti tokį dėjimą, kokį labiausiai pats mėgsti? Ne. Paskutinis. Turėjo išeiti. Šiaip matei pats varžovas, labai daug jų buvo, ar ne? Ir kuom turėjai būti kažkuom ypatingas negu kiti, gal kitų klaidos tau padėjo laimėti? Nu, tikriausiai dėl to, nes įspūdingai buvo vienas ten, kur per žmogų peršoko pirmame etape, tai man tas labai patiko. Įspūdingas dėjimas. Tai ką veiksi su prizu, gali dantis išbirėti nuo tiek šokoladas? Pasidalinsiu su draugais. Konkurse negalėjo dalyvauti vienas iš šio konkurso favoritų Tomas Dimša. Krepšininkas po rytų vakarų rungtynių turėjo išskubėti į nacionalinės krepšinio lygos čempionato rungtynes.